Šiuose pamokose pabaigsime dekoratyvinės interjero detalės gaminį ir pasistengsime jį jam pritaikyti reklamą. Kurdami vaizdinę informaciją, visada taikome įvairias dailės technikas – kompiuterinę grafiką ir nuotraukas. Tų nuotraukų eigoje jūs jau prikaupėte. Jūs kažką tai fiksavote, ieškojote, radote, nusikopijavote, nusipiešėte. Galime, reklamuojant šitą gaminį, tą surinktą medžiagą kaip nors pareklamuoti. Ir be abejo, visi norime pasidžiaugti tuo, ką pagaminome. Todėl projektuodami savo gaminius, turime numatyti, ką apie jį papasakosime arba parašysime. Parengsime gražų plakatą arba karulį. Todėl patirtis reikalinga įgyta dailės pamokose, kuriant vaizdinę informaciją, tikrai pravers. Taigi, pasitarę su dailės mokytoju, sukurkite įdomų kvietimą tėveliams, sesutėms, broliukams į klasėje rengiamą parodą, dekoratyvinių detalių parodą. Kvietimus galima kurti ne tik piešimo, bet ir kompiuterinės grafikos tekstilės techniką. Aišku, jūs mokydamiesi nuotolinių tokios kaip klasės neturite, tai jūs paprasčiausiai galite padaryti kvietimą, lankstinuką, ar dar karulį, ar dar kažkokią priemonę, tiesiog sukomponuoti ir pristatyti savo pagamintą dekoratyvinę detalę interjero. Taigi, sėkmės prisimenant dailės pamokose įgytus įgūdžius, patirtis, jas pritaikant technologijų pamokose, reklamuojant dekoratyvinę interjero detalę.